Sveiki, mėlyjei. Jūsų dėmesio į antradienio kovo 5-osios Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, kokius reportažus mes jums paruošėme šiam kartui. Remigijus Ačas apie partijos tvarką ir teisingumas Raseinių šiandieną ir rydieną. Kokia kovo 4-oji? Švento Kazimiero diena be kaziuko mugės. Praėjusią savaitę mūsų krašto policijos pareigūnai pradėjo 11 iki teisminių tyrimų. Raseinių Rasai jau šį penktadienį pradeda žaisti atkrintamąsias varžybas. Raseinių krašto istorijos muziejuje paroda Šventajam Kazimierui. Šiandieną internetiniuose portaluose jau pasirodė informacija, kad toli gražu ne visi skyriai Lietuvoje džiaugiasi dviejų partijų, tvarka ir teisingumas bei darbo partijos lyderių sprendimu sutuokti šias dvi politinės jėgas. Pirmasis viešai prabilęs ir nepasitenkinimą tokiu sprendimu deklaravęs Seimo narys buvęs mūsų krašto meras Remigijus Ačas. Praėjusį penktadienį jį pasiekė žinia, kad sustabdyta jo kaip partijos tvarka ir teisingumas Raseinių skyriaus pirmininko veikla. Pranešimas spaudai pasirodė kovo 1 dieną. Jame teigiama, kad partijos tvarka ir teisingumas valdybos nariai priėmė sprendimą. Sustabdyti Remigijaus Ačo narystę partijoje, taip pat sustabdyti ir jo kaip Raseinių skyriaus pirmininko įgaliojimai. Partijos tvarka ir teisingumas drausmės komisija išnagrinėjusi partijos nario Remigijaus Ačo viešus pareiškimus partijos atžvilgių, konstatavo, kad jis pažydė partijos įstatus ir pasiūlė partijos valdybai spręsti klausimą dėl partijos nario tolesnės veiklos partijoje. Praėjęs penktadienis išties nebuvo lengvas Seimo nariui didžiąją dalį penktadienio, jis skyrė pokalbiams su savo skyriaus valdybos nariais. Mano, jeigu mano, tai nebėra ateities. Nebėra ateities, kadangi, kaip ir girdėjote penktadienį, yra priimtas sprendimas, sustabdyta narystė. Aš sustabdymą narystę suprantu kaip ir pašalinimą iš partijos, nes čia yra tik tai kitai žodžiais pasakyta. Ir nematau aš bendradarbiavimo tolimesnio. Perspektyvoje planuojate ką, nes, sakykime, jau per savaitgalį yra pasigirdę mieste kalbų, kad dalis partiečių jungiasi kartu su jumim, bet kur jūs besiruoštumėte eiti, dalis vis dėlto lieka po Pakso sparnu. Aš tikrai nenorėčiau užbėgti įvykiams už akių ir kažką tai komentuoti, bet aš noriu pasakyti tai, kad penktadienį įvyko du susirinkimai. Įvyko skyriaus susirinkimas ir man malonu, kad iš 22 skyriaus tarybos narių dalyvavo 20 ir praktiškai visi 20 palaikė mūsų poziciją, mano poziciją, kad pasakė ir nutarė, kad mes visi eisim kaip viena komanda, eisim į naują darinį. Na, o kiek žinau, kai susirinko alternatyvus, sakysim taip, susirinkimas, kuriame dalyvavo tvarkos ir teisingumo partijos vadovybė. Ten atėjo gal 20, gal 20 keli žmonės, nariai. Na ir dar iš tų 20 kelių dar buvo mūsų keletas tų, kurie pas mus dalyvavo susirinkimu ir iš smalsumo nuėjo pasiklausyti, kas ten darosi. Tai neskubėkim dėlioti tų taškų, aš manau, kad skyrius pas mus buvo didelis. Aš giliai įsitikinęs, kad didžioji dalis eis su mūsų komanda. Kai kurie liks galbūt senoji komandoj, kita dalis gal visai niekur neis dėl tam tikrų priežasčių. Bet gyvenimas viskas sudėlios. Teko girdėti, kad penktadienį lankėsi ir partijos pirmininkas Rolandas Paksas ir viena iš jūsų pavaduotojų, lyg ir jų atvirų kalba tekstu, kad bent jau du dabar esantis tarybos nariai eina į tą vadinamą naują tvarinį, TT ir darbo partiją. Tai yra gandai. Visų pirma, nesilankė partijos pirmininkas Rolandas Paksas, penktadienį lankėsi kiti vadovybės nariai. Kitas dalykas apie tai, kad kažkas tai eina iš tarybos narių, na, man tai yra nežinoma. Man būtų galbūt sudėtinga kalbėti apie jų poziciją, bet aš bent keturių poziciją labai žinau tvirtą, kad eina kartu su mumis. Ir galiu pasakyti, kad ir Dalia Skeberdinė, ir Jūratė Garliauskienė, Edgaras Juška, Vladislovas Šimaitis, jie eina visi kartu. Meras pareiškė abejonės ir meras pareiškė
bent garsiai išsakė, bet gal man ir nekorektiška būtų komentuoti, kad jis ruošiasi eiti konservatorių partiją. Tai reiškia, kad mūsų valdančioji dauguma panašioj sudėti, jinai visai išlieka. Taip pat būtent aš ir norėjau paklausti daugelį rajono gyventojų, ko gero aktualiausia yra būtent valdančioji koalicija, mero, vicemero postai. Ar yra kalbama, kad jie galbūt gali kisti tiesiog keičiant? Ne, žinokit, aš galiu pasakyti tai, kad mano pozicija yra tokia, kad nepriklausoma, jeigu mes keturi tarybos nariai liksime, bent keturi, taip sakyčiau, kažkokia tai subursim frakcija, kaip jinai vadinasi, tai čia dar ateities klausimas. Ir jeigu tai bus, kad meras išeis pas konservatorius, tuo atveju konservatoriai turėtų du postus, ir mero, ir vicemero, mes tikrai nebusim tie, kurie keltumėm klausimą, kad na, gal jiems per daug yra, gal kažko tai mums reikėtų prašyti arba susigražinti. Man atrodo, kad ne postuose yra esmė, ne postuose. Man svarbiausia, kad tos tie procesai, kurie yra pradėti rajone, tie projektai, kad jie eitų į priekį, kad darbai nesustotų, o žmonės ar tie ar kiti vykdys tą dalyką, man atrodo, kad visiškai nelogiška būtų keisti vadovus, rajono vadovus, nes aš ir pagal save žinau, kad tas įdirbis, kol tu įsivažiuoji, kol tu supranti, ką reikia daryti, praeina tam tikras laiko tarpas ir jisai ne visada būna produktyvus. Tai šitoje vietoje mes, man atrodo, tenkindami savo ambicijas ir bandydami daryti tam tikras rokiruotės, tai pakenktumėm turbūt ir savo, ir rajono, ir rajono interesams, ir savo komandai. Ir man yra be galo džiugu, kad, pavyzdžiui, mūsų komanda laikosi kaip komanda ir mes tikrai negalim įsibarsyti, kaip aš juokauju, kaip žydo bitės į visus kampus ir pavieniui. Bet mes esam parodę, kad kaip komanda mes galim pasiekti rezultatą ir mano kaip rajono lyderio šitos komandos pagrindinis uždavinys yra ją išlaikyti ir sustiprinti. Aš esu įsitikinęs, kad iki savivaldos rinkimų yra du metai ir šitoje vietoje mes tikrai turėtumėm, kaip pasakyti, persigrupuoti ir tikrai neturėtumėm apleisti savo pozicijų. Na, o tai, kad aš išreiškiau savo poziciją, kad man yra nepakeliui, nes aš tikrai nesu nusiteikęs prieš darbo partiją, respublikos lygmenį, kadangi visada kartojau ir kartoju, kad mano santykiai su darbo partijos frakcija Seime yra visiškai neblogi. Tačiau aš dėl tam tikrų priežasčių, visi žinot, kad turiu tam tikrus įtemptus santykius su darbiečiais Raseiniuose, buvo teismų maratonas, nesvarbu, kad po tam tikro maratono jis pasibaigė jų išteisinimo, ar ten buvo pasakyta, kad trūksta įrodymo, arba ten viskas balansavo ant tam tikros ribos, bet kada žmonės apie mane buvo paskleidę tiek daug gandų, išvadiniai ir vagių, ir visokiausiai žodžiais, ir net viešai neatsiprašė, na, aš būčiau visiškai žmogus be garbės. Ir kaip savo kolegoms juokauju, čia tas pats būtų kaip, na, nutaro sujungti Raseinių skyrių tvarkos ir teisingumo su darbiečiais, tai tas pats būtų kaip, na, atšai išrengti, nuvesti Raseinių aikštę ir sakyti, išprivartaukit jūs jį visi. Tai tikrai aš turiu savo vertybės, turiu savo išdidumą ir niekada neleisiu, kad toks procesas įvyktų su manimi. Su manimi, žinoma, komanda gali rinktis, bet aš kaip ir sakiau, mes esam stiprus ir visi tą supranta, mes esam stiprus tol, kol mes esame viena kaip komanda ir tol, kol mes visi siekiam tam tikrų rezultatų. Ir tai mus daug kas vertina už tai. Stiprinsite liberalų skyrių? Aš negaliu pasakyti, ar liberalų skyrių. Na, kad nesocialdemokratų. Tai esu pasakęs, kad aš, kaip pasakyti, visada esu daugiau dešinių pažiūrų politikas, kad esu pasakęs, kad socialdemokratus neįsiu, o lieka alternatyva, kas lieka. Žinoma, lieka konservatoriai arba liberalų sąjūdis. Na, o tam tikros, neslėpsiu, tam tikri pasikalbėjimai vyksta ir šią savaitę dar sprendžiam kažkurią tai dieną. Atvažiuos partijos lyderis liberalų Masiulis ir man atrodo, kad mes viską sudėliosim, nes iš principo viskas yra sutarta.
Įsivaizduoju, kad mes ir šią frakciją įkursime, liberalų sąjūdžio frakciją, ir tuo stiprinsim dešinėsias jėgas. Vagysčių atveju mūsų rajone dėja nemažėja. Iš praėjusią savaitę užregistruotų 11 iki teisminių tyrimų, net 5 iš jų vagystės. Praeitą savaitę iki teisminių tyrimų Raseinių rajone užregistruota 11. Tiesiog pusė iš jų, kaip įprasta Raseinių kraštų, yra vagystės, tai 5 nusikaltimai būtent tokie ir buvo padaryti, registruotos vagystės. Tiesa, 2 vagystės yra išaiškintos, viena būtent iš praeitos savaitės registruotų vagysčių ir dar viena iš anksčiau registruotų vagysčių, kurios buvo įvykdytos Viduklės krašte ir nustatyta, kad šias vagystės iš gyvenamų patalpų vykdė nepilnametis asmuo, kuriam pradėti ikiteisminiai tyrimai jau jo atžvilgiu, apklaustas įtariamuoju ir iš kai kurių vagysčių rasti daiktai pagrobti. Be to buvo pradėti 5 ikiteisminiai tyrimai dėl smurto artimoje aplinkoje ir vienas ikiteisminis tyrimas dėl eismo įvykio, kurio metu susižalojo vieno automobilio keleivė automagistralėje Vilnius Klaipėda. Tiesa, sužalojimai nėra labai sunkus, tiesiog dėl krūtinės sutrenkimo buvo pristatyta į ligoninę ir aiškinamės aplinkybės, ar toliau tęsime iki teisminį tyrimą ar ne. Taip pat patrulių būrio pareigūnai nustatė 12 asmenų neblaivių viešoje vietoje, 74 kelių eismo taisyklių pažeidimus, iš kurių net 5 pažeidimai yra dėl asmenų neblaivių vairavusių transporto priemonės. Tai šitas visas skaičius yra Raseinių miesto gyventojai nustatyti ir 2 asmenys vairavo būtent neblaivus transporto priemonės ir padarė neįskaitinius eismų įvykius. Prevencijos poskirio pareigūnai nustatė 34 administracinius teisės pažeidimus, iš kurių 3 pažeidimai yra nustatyti susiję su naminės degtinės laikymu ir 2 pažeidimai susiję su akcizinių prekių, tai yra cigarečių neteisėtų laikymu. Iš viso buvo išimta 300 pakelių cigarečių iš neteisėtų laikymu asmenys. Tai tokia savaitė. Kovo 4. Švento Kazimiero diena, kurią Lietuvoje įprasmina per kraštą nuvilnijančios kaziuko mugės. Tarsi pirmasis pavasario šauklys. Į tradicinę kaziuko mugę šiandien pakvietė prie socialinių paslaugų centro įkurtas Vaikų dienos užimtumo centras. Kas jau kas, o šio centro lankytojai tikrai pasižymi darbštumu. Pamažu, daug kantrybės, aišku, reikia. Nu, kaip vaikai yra vaikai? Nusibosta, padedame, imamės kitos veiklos, paskui vėl grįžtame. Bet nu, tas išbaigtumas vis tiek turi ateiti. Kiek yra tiesos, kad didžioji dalis šitų darbų yra visgi vyriškų, berniukiškų rankų? Tai kad pas mus šiuo metu yra 4 mergaitės, vieni berniukai. Tai berniukai ir suka ir renkamės tokius darbus, kad nu, atitiknu berniukų nepasiūlysi mėgsti. Tai mes imame popierių ir sukame, karpome. Vieną kartą pavyksta, kitą kartą nepavyksta. Bet nu, rezultatą vis tiek pasiekėme. Gal jis ne visiškai tobulas, gal čia šiek tiek kažkur ir yra, kur mes tik pastebime tos visus tokius gal šiek tiek nedadarimus, nedasukimus, bet jie padaro. Jūs kaip įstaigos, sakykime, darbuotojai, ar reprezentuojate to savo vaikų darbus, turiu mintyje, kad na, galbūt kažkam tai vežate dovanų, kaip matau, čia vyksta ir pardavimas darbelių. Kaip galų gale rodote tą grožį, kurį kantriai daro jūsų vaikai? Be abejo, mes vaikų darbus dovanojame, mūsų rėmėjam, mūsų talkininkam, mecenatam, visiems draugam. Šitos, sakykime, darbelius pardavus, ką pirksite? Pirksime mums reikalingas priemonės. Popierių, dailiai, darbeliam visokias priemonės pirksime. Dabar, pavyzdžiui, va tokią va lėlytę padaryti. Kiek laiko vaikui užtrunka padaryti? Na, kokio 1,5 dienos, tai tikrai vien išlankstyti, o suklijuoti dar reikia dar 1,5, sakykime, dienos. Nes ilgai lankstome. Čia dabar specializuojatės šitam lankstyme, ar dar planuose turite ir kažkokių kitokių vizijų, ką galėtume? Mes tų vizijų turime,
Ne vien apsistojame ant lankstinių, sukimo, dar visokių mes girpiešiame, pasidarome patys ir popierių, ir ant to popieriaus bandome piešti įvairią techniką, nes nu, jiem yra įdomu paprasčiausiai. Ar patys vaikai žino, kas yra tas kaziukas ir kas yra ta kaziuko mugė? Be abejo, žinogi, mokyklose visur jau nu, praėjo to šventės, o mes tokią mini savo kaip kaziuko mugę pasidarėm ir savo darbelį. Tikrai. Ar vaikams šiandien planuojate kažkokią tai mini šventę, na, visgi ir pat? Planuojame, kadangi pasidarėm ir saldainių medį tai progai. Jeigu nepavyks jo šiandien viso išlukštenti, tai mes jį papildysim ir per Velykas suvalgysim. Istorijos šaltiniai teigia, kad kaziuko mugės Lietuvoje vyksta nuo 17 amžiaus. Svarbiausias šios mugės atributas – verba. Kitas tradicinis pirkinys – barankių, lietuviškai trapučių, karoliai. Praėjusį savaitgalį Anykščiuose vyko regionų krepšinio lygos sporto šventė, kurioje pasirodė ir šioje lygoje žaidžiantys Raseinių Rasai krepšininkai. Pagrindinis žvaigždžių dienos akcentas – krepšinio varžybos tarp B ir A divizionų, rytų ir vakarų rinktinių. Taip pat buvo rungiamasi dėl 2013 metų RKL snaiperio ir oro karaliaus titulo. Nuo šiose nominacijose nei vienas iš Raseinių Rasai žaidėjų nelaimėjo, tačiau raseiniškis Karolis Guščikas pripažintas naudingiausių žaidėjų A divizionų rytų ir vakarų mače. Šį šeštadienį Anykščiuose įvyko jau regionų krepšinio lygos žvaigždžių diena. Žvaigždžių dienoje buvo pagal programą, reiškia, rytai, vakarai, geriausių žaidėjų mačas. Iš kiekvienos komandos buvo šita parinkti du geriausi žaidėjai iš rytų divizionų, kaip galim pasakyti, ir vakarų. Taip pat buvo dėjimo į krepšį konkursas organizuotas, kur dalyvavo irgi labai daug norinčių ir buvo tritaškių metimo konkursas organizuotas. Mūsų komandai atstovavo žvaigždžių dienoje, dalyvavo, reiškia, vakarų rinktinėje, dalyvavo Valdemaras Sevastianovas ir Karolis Guščikas, o dėjimo konkurse dalyvavo Šarūnas Dimša, o tritaškių metimo konkurse dalyvavo Aurimas Karbauskas. Kaip sekėsi mūsų iškiams? Nu, aš galvoju, kad pačią šitą žvaigždžių dieną, rytai vakarai, labai papuošė mūsų žaidėjų žaidimas. Aš džiaugiausi jais, nes kadangi teko būti tos rinktinės vienam iš trenerių, tai besidėdamas ant solelio tikrai ir buvo šitą smagu žiūrėti į mūsų vyrų žaidimą. Ir to įvertinimas buvo, kad mūsų Karolis Guščikas gavo naudingiausio žaidėjo prizą. Nors tas varžybas ir šitą pralaimėjom, žinot, tos žvaigždžių dienos varžybos visą laiką būna tokios daugiau reklaminio tokio stiliaus, žinot, daugiau, mažiau gynybos, daugiau polimo. Tai Karolis tikrai buvo savo vandenyse ir jisai ten daug gražių momentų turėjo. Valdemaras žaidė taip pat puikiai. Ir va, nors ir teko pralaimėtas varžybas, bet tikrai likom patenkinti tuo maču. Dėjimo konkurse šitas Šarūnas Dimša tikrai, nu, kaip pasakyt, gerai atstovavo mūsų komandą. Dėjimai tikrai buvo gražus, pavykę, bet žinot, čia dėjimo konkursas yra nenusakomas, bet tikrai džiaugiamės jo šito pasirodymu. O tritaškių konkurse Aurimui Karbauskui kiek nepavyko, kadangi pats, kaip žinau, ką reiškia kietas lankas, kai spjauna kamuolį iš lanko, visų rezultatai dalyvių nebuvo aukšti, bet Aurimui tikrai nepavyko, bet ką darysi, tokia diena buvo, bet viskas gerai. Raseinių Rasai esantys turnyrinės lentelės ketvirtoje vietoje, jau šį penktadienį 18 val. Karpinė sporto salėje pradeda žaisti atkrintamąsias rungtynes su Kretingos Kretinga ekipa. Šį penktadienį 18 val. Karpinėje
pirmos atkrintamos varžybos, kadangi mes užėmėme ketvirtą vietą, tai dabar mūsų varžovai bus 13 vietą, tai bus Kretingos Kretinga. Kaip sekasi ruoštis? Žaidėjai netraumuoti, kaip nusiteikia? Nu va, žinokit, kaip, kad kas patį pasirengimą tikimės, kad jau ir Edgaras Rupeika žais, jau jisai pradėjęs aikštelėje sportuoti. Toliau, kiek tokios smulkios traumos yra, bet, žinot, be jų nebūna. Mūsų jau toks sportininkų gyvenimas, kad visko būna, bet tikimės, kad viskas bus gerai. Raseinių krašto istorijos muziejuje pirmą kartą eksponuojamas Švento Kazimiero iš tolimosios Bolivijos paveikslas. Minima, kad Šventasis Kazimieras buvo Gediminaičių giminės palikuonis, kuris, kaip žinoma, yra šventasis ir dangiškasis Lietuvos globėjas. Ši paroda muziejuje turi keletą išskirtinumų. Tokia mintis mums šovė būnant knygų mugėje ir tiesiog atsiminėm, kad artėja Kaziuko šventė, mugė, kad artėja Kazimiero pagerbimo diena ir atsiminėm, kad mes turim nuostabų nepakartojimą paveikslą su labai įdomia istorija ir mes galim padaryti tokią parodą, vieno eksponato parodą. Sakykite, o kogi svarbus ir išskirtinis šis paveikslas? Taip, to paveikslo istorija iš tikrųjų yra labai tokia svarbi, manau, visai Lietuvai. Pirmiausia, tai Švento Kazimiero paveikslas yra mūsų globėjo, Lietuvos globėjo paveikslas, bet iš kur jis atkeliavęs pas mus? Ta turbūt istorija yra svarbiausia. Savo straipsnėje Naujame ryte aš užsiminiau, kad iš tikrųjų Šventas Kazimieras, nors yra Lietuvos globėjas, bet jis žinomas visame pasaulyje. Ir šitas paveikslas yra atkeliavęs iš Pietų Amerikos, iš tolimosios Bolivijos. Kaip jis ten atsirado ir kaip atsirado pas mus. Žodžiu, manoma, kad mūsų kraštietis, mūsų žemietis, daktaras, kunigas Bendoraitis, misionierius labai žymus, iškeliavęs į Boliviją misijoms ir būtent ten apsigyvenęs. Maždaug 1960 metais kunigas Bendoraitis išvyko į Braziliją ir ten apsistojo misijoms. Vėliau persikėlė į Boliviją, tik per upę Momorę, ir apsigyveno kiek ilgesniam laikui. Matyt, dėl to, kad jis toli gyveno, jis labai daug savo namuose turėjo lietuviškų simbolių. Jo namuose buvo ir herbas su vytimi, ir Kauno herbas, ir jo paties giminės herbas, ir būtent tas Šventas Kazimieras. 2000 metais, jau po misionieriaus mirties, žurnalistas daktaras Aleksandras Guobys Bendoraičio palikimą pargabeno į Lietuvą ir atidavė saugoti į Raseinių krašto istorijos muziejų kaip žemiečio palikimą. Ir tarptų visų daiktų mes radome šitą Kazimiero paveikslą. Tai iš tikrųjų, aš manau, mes visi labai nustebom. Tai vis dėlto Lietuvos globėjas globojo misionierių tokioj tolimoj šaly. Manome, mūsų dailininkė Gintarė Norkienė ir kiti dailininkai mano, kad tai vis dėlto buvo šitas paveikslas pieštas ne lietuvių autoriaus menininko, o tikriausiai Pietų Amerikos dailininko. Ten kamputyje yra ir mažas autografas paliktas, bet tiksliai nenustatyta autoriaus pavardė. Pačiam paveiksle galima žiūrėti, kad tai iš tikrųjų jaučiama Pietų Amerikos meno kryptis, spalvos. Bet nutapytas jis tikriausiai yra pagal pačio Bendoraičio užsakymą, nes jame matome ir Gedimino pilį kamputyje. Tai tokia lygta užuomina galėtų būti, va, kad būtent iš Vilniaus. Ir vytė ženklelis kampe Lietuvo žodžių. Ir tas va toks, žodžiu, Švento Kazimiero garbinimas taip toli nuo namų,
Tikriausiai daktaras jautė ir pagalbą iš jo. Aš tikrai manau, kad šventas Kazimieras daktarą misionierių globojo, nes jis patyrė labai daug nuotykių, pavojingų nuotykių džiunglėse ir liko gyvas ir ilgai išgyveno ir tikrai atliko savo misiją. Atvykus pasigrožėti paveikslu, į akis krenta skaiščiai baltas audeklas, kuris taip pat turi savo reikšmę. Jaunasis karalaitis Kazimieras mirė labai jaunas, 25 metų. Ir, kaip sako istorikai, kaip atsiminimuose rašoma, jis mirė skaistybėje, visą laik saugojo ją ir vertino. Dėl to mes ir papuošėm jo paveikslą baltu šilku. Šiandien eilinę parodą galėsite pasigrožėti nuo kovo 1 iki 18 dienos. Tai tiek naujienų šiam kartui. Naujausios žinios jūsų dėmesį jau rytoj tuo pačiu metu.